Nu tai sveika, lietaus ir vėjo blaškoma tauta. Registruokis į karščiausią pažinčių realybės šou Tobulas mačas 3 sezoną. Bus karšta. Gerbimieji žiūrovai, noriu pranešti, kad šiandieną bus paskutinė mano ID apžvalga, finalas, ir kad šiandieną pirmasis apžvalgos su Deividu sezonas yra oficialiai baigtas. Bliama, toks jausmas keistokas šiaip. Atrodo, kad tikrai iš darbo kažkaip, kad dirbu tokį darbą, kad išeinu atostogų ir kad dabar pailsėsiu. Zaibis. O šiaip tai jo, turėjom nerealiai smagius 8 mėnesius kartu su jumis, turiu užsirašęs keletą skaičių. Tai per tuos 8 mėnesius praleistus kartu su jumis aš padariau 35 apžvalgas į YouTube, plus 70,5 tūkstančio subscriberių naujų. Jūs įsivaizduojate, hebra, kas čia per skaičiai yra? Ir 6 milijonai peržiūrų ir aišku daug kibirų, juoko ašarų. Aš šitai pats pasirašiau. Aš tikrųjų tai ačiū tikrai, hebra, lenkiu prieš jūs žemai galvą, dabar negaliu aš nulenkti, nes pisi mikrofoną, bet tikrai lenkiu galvą žemai prieš jūs visus ir šitos aplodismentus iš visos širdies su didžiausia padėka tikrai noriu paskirti jums. Kaip jau supratot, pradžia bus šiek tiek kitokia, jinai bus šiek tiek ilgesnė, faktas, ir aš turiu pasirašęs keletą, ką šis tom rankom, kur būrėjas. Kaip Picasso narys. Žodžiu, turiu pasirašęs keletą punktų, kuriuos noriu jums pasakyti, nes manau, kad jie yra visai svarbus, tai tarkim pradedant nuo to, kiek manęs nebus YouTube ir pabaigiant mano komentarais apie patį realybės šou. Tai manau, kad visai verta pasiklausyti, na, o tie, kas nenori pasiklausyti tos pradžios, aišku, galite prasukti iš karto, būti lohais ir žiūrėti epizodą, tai renkatės patys. O aš dabar sakau, pradėkim nuo pradžių. Kiek laiko nebus apžvalgų YouTube? Tai galiu pasakyti, kad manęs nebus iki rugsėjo mėnesio. Mano toks dabartinis planas, kad iki rugsėjo mėnesio aš ramiai pačilinu, pailsiu, nesiparinu, kad reikia eiti vėl įrašinėti kažką ir daryti. Nežinau tik tai tiksliai, kada tas rugsėjas. Ar bus 1 savaitė rugsėjo, ar 2 savaitė rugsėjo. Dar matysiu pats, kaip jausiuosi, kaip spėsiu kitus dalykus pasidaryti ir taip toliau. Contribui atostogų nebus. Čia gera naujiena visiems, kas turi mano Contribui. Toliau tęsiu savo apžvalgas, ten dabar apžvelginėju Pelenė Princesė projektą. Tai jo, toliau tęsiu tas apžvalgas, kas savaitę su pusė maždaug pasirodys video. Antradienį taip pat naujas epizodas įkris. Tie, kas manęs pasilgs YouTube, galite ateiti į Contribui, susimokat 4 eurus, gaunate Contribui bilietėlį ir ten jau nardote po turinio platybę, kuri jau yra įkelta prieš tai, arba į tos projektus, kuriuos apžvelginėju dabar. Alio, mantelį girdi? Kaip ten gyveni, papasako, kaip sekasi? Puikiai sekasi. Taip, sekasi puikiai, viskas yra puikiai. Oras yra nuostabus. Linkėjimai visiems Deivido žiūrovams iš Bali, iš Broken Beach, sulūžusio paplūdimio. Ir, mielieji žiūrovai, turiu dovanų. Noriu padovanoti 2 dvigubus nemokamus kvietimus į savo koncertą, kuris vyks Vilniuje rugpjūčio 22 dieną Utopijoje. Tai visas konkurso taisyklės Deivis papasakos plačiau, o aš linkiu tiems, kurie nelaimės, nenusimint. Siūlau užeiti į Paysera Tickets ir įsigyti bilietą į mano koncertą ir susitikti su manimi rugpjūčio 22 dieną Vilniuje. Iki! Kurva, Eurovizijos teletilto padarė. Tai mano mylimieji žiūrovai, čia buvo mano brolis Mantas, dėl kurio galėčiau paguldyti galvą, 100% galiu pasakyti, ir stengsiuosi iki kol gyvas būsiu ir kiek galėsiu, kiek mano jėgoms jam padėti. Tai noriu ir šį kartą jam padėti, noriu nuo savęs dar kartą pakviesti visus į Manto koncertą, kuris vyks Vilniuje rugpjūčio 22 dieną Utopijoje. Noriu, kad ateitumėte į koncertą, palaikytumėte jį, susipažintumėte su Mantu, noriu, kad kuo daugiau žmonių jį pamatytų, išgirstų. Ir galbūt pamilsit jūs jį taip, kaip pamilot ir mane netyčia. Žinot, kaip būna. Meilė iš pirmo žvilgsnio. Blet, kaip aš gerai šiaip apie save galvoju. Wow. Dabar apie patį konkursą, tai hebryte pas mane žinot, kad viskas yra paprastai. Tiesiog komentaruose parašykite, bet šį kartą neparašykit, kad noriu ar kažką, o komentaruose parašykit savo Instagramo vardą. Nu, kaip būna, pavyzdžiui, ten eta, Daiva ne tavo reikalas. Žinot, tai va parašykit tą savo eta Daiva ne tavo reikalas
ir tada parašykit dar draugo ar draugė, su kuriuo eitumėt kartu į Manto koncertą. Ir Mantas, va čia yra svarbi dalis, kad Mantas savo Instagrame nebebus, kadangi video, tai aš negalėsiu paskelbti nugalėtų, tai Mantas savo Instagrame, kurį aš palieku čia Manto Instagramas, pasiekit jį, jam irgi šitas dalykas yra labai svarbus. Ir Mantas savo Instagrame po savaitės maždaug paskelbs tuos nugalėtojus. 2 dvigubi pakvietimai, tai iš viso 4 bilietai bus padovanoti jums pas Mantą Instagrame. Atvarykit, pasimatysim gyvai, apsikabinsim, nusifotkinsim, paklausysim gražios muzikos, susipažinsit su Mantu, gal turėsit naują mėgstamiausią atlikėją. Ir kad jau prakalbom apie mano brolį ir mane, aišku, apie mane niekas nekalbėjo, bet mes su Mantu turime jums staigmeną. Mes su Manteliu dėjom džiazą. Mantas parašė dainą, aš jam nufilmavau vaizdo klipą. O jūs mane juk žinot, kad aš visada leidžiu truputėlį įkišti galiuką. Šiaip nežinau, ar esu pasakęs ką nors per visą savo karjerą, kad tikrai tai blogai skambėtų. Dabar jau laukiu mimsų jau tiesiog su šitą vietą. Mantas rugpjūčio 1 dieną išleis naują dainą, daina jau yra įkelta Manto YouTube kanale, vėlgi nuorodą irgi iškart paliksiu komentaruose, kad jums nereikėtų ieškoti, viskas bus aišku, Manto daina, Manto koncertas, Manto Instagramas, mamos nuotraukos. Kodėl aš apie tai kalbu? Todėl, kad kaip visada, hebra, mano žiūrovai, jūs esat VIP. Tai aš dabar jums noriu parodyti trumpą ištrauką iš mano nufilmuoto klipo ir Manto naujos dainos, o ją galėsite išgirsti rugpjūčio 1 dieną. Dėmesio, Manto nauja daina ir vaizdo klipo ištrauka. Viskas, visus dalykus, kurie man labai svarbus ir artimi, aš pasakiau, informaciją jums perdaviau, dabar su informacija palieku jūs pačius tvarkytis, o dabar eisime prie projekto ir to jau pradėsime apžvalgą. Mano nuomonę apie projektą išgirsite pačioje pabaigoje. Va taip va. Ką jūs galvojate, aš nepasinaudosiu jumis ir tokią progą, kad išlaikytis iki galo ir dabar viską pasakysiu. Baigit juokus. Norite išgirsti mano nuomonę? Palaukit iki pabaigos. Man atrodo viską jau pasakiau ir taip čia ilgai plėpėjau. Einame žiūrėti finalinio Mano ID epizodo. Ką, ponas ir ponai? Finišo tiesioji. Realybės šou Mano ID jau pasiekė finišo tiesiąją. Jau netrukus sužinosime, kurie dalyviai pateks į finalą ir kovos dėl įspūdingos kelionės į New York. Per šias 2 savaitės buvo visko. Ir ašarų, ir juoko, ir gyvenimus pakeitusių dramų. Tačiau geriausiai visus taškus ant I sudėliojo Ofelija. Pradedam, iš karto. Ai, dainuos Ofelija. Davai, paklausim Ofelijos. Ko tu pražydai, mano delne gal siuntė tave. Čia dievai, kuriuose gesta ugnis, dievai, kuriuose tų vietos nėra. Išeik, kaip žmonės išeina, negrįž, į mirtiną tylą. Išeik, kaip žmonės išeina, negrįž. Blen, norėjau sakyti, kad visai normaliai viskas, balsas iškimės įgarsinta labai blogai, čia viskas ir taip toliau, bet tipo, tiesiog, šiaip, okei, su dainavimu viskas yra ir grojimu, taip, bet dabar greičiausiai reikės atsimti žodžius, jeigu čia jinai freestylins apie kiekvieną, bet paklausom, žiūri, įdomu. Nepadainavo, nes čia reikia apie kiekvieną papasakoti, nes čia mano ID. Nes čia mano ID. Tai va ten sėdi toks raudona maikė, vardu
berniukas jis. Jisai pilotas skraido, padangėm skraido ir ant žemės jis kiekvieną dieną visur. Skraido šiandien, skraido ten, ir baseinas skraido. Mėgsta paskraidyt žmogus, bet jis toks aktorius geras, jis improvizuoja, jis kūrybiškas, jis dainuoja, o ten justelis politikas ir tikrai šukuosena politiška jo ir tikrai jis toks teisingas. Visą žino, ką pasakyt, nes justelio bairiai geriausi. O ten Patricija gražuolė, tokia šokėja, o pašoka nors mums gal. Tu pašok kažką mažutė. Mėlyna suknelė ta gražutė, o ten įvukas toks. Trūtas vyras toks sportuojantis, toks kultūringas, labai toksai. Žino, ką sakyt, toks pasitikintis vyras. Tai gerai ir tai gerai ir tai gerai. O dabar tokio blondinka sėdi. Šypsosi ji visą dieną, gražių žodžius tau pasakys, tau patars kažką. Ir dabar matau tokia jautri ir klauso dainą šią. Viktorija jos vardas, tai Saulytė jį vadina į save, o dabar sėdi Robertėlis toksai vyras. Aktorius iš veido toks drūtas. Tai gerai arba nieko. Nesižino, ką pasakyt. Nesižinogi, ką pasakyt. Nugi normaliai bendravom žmonėm. Nu ir ką, Simona liko čia. Tokia blondinė, tokia nuoširdį švelni graži mergaitė. Nesakysi nieko blogo žodžio, nes tyra kaip upė, Vila Dubingių. Molėtų upė tokia tyra ir nusišneku, bet viskas gerai, nes jau aš dainuoju gan ilgai ir čia improvizacija yra, ir čia yra mano ID, ir čia yra repas, ko aš niekad nedarau ir man net keista, kad repuoti aš bandau. Ir pabaikime mes repą, pabaikim šį koncertą šią dainą, nes čia mano ID yra geriausias GO projektas, 3GO3 projektas, geriausias žiūrovai, geriausia sodyba, baseinas čia yra Gaidys baseine. Klausosi manęs ir jam taip gera čia, bet viskas turi pabaigą ir koncerto pabaiga. Kiekviena daina turi. Gerai. Aš pasakysiu, kad nuoširdžiai iš širdies, iš jausmų savo, kad gaila man labai šiaip po Felios tikrai. Tipo, tiesiog, kuo daugiau klausaisi, kuo daugiau žiūri žmogų, tu supranti, kad jai labai tiktų groti, dainuoti. Jinai gali tikrai atrodyti labai normaliai. Viską jinai galėtų, tai man kažkaip žiauriai dabar liūdna ne kiek, kad paskutinis epizodas, o liūdna, kad taip žmogus iš tikrųjų negerose kažkokiose rankose atsirado, negerų kelių pasuko. Ir vat visi šitie dalykai. Kažkaip tai besiklausant tas čia 6 minutės tyloj. Jo, Liepa.
Jeigu tu žiūri, o greičiausiai tu žiūri, tai tikrai, žinok, nuoširdžiai skau. Liūdna man ir gaila, kad tavo talentas taip kažkur dingsta ir žūsta ir kad tu jo nenaudoji, kad nebandai, kad ne toj vietoj esi, kur tu galėtum būti ir turėtum iš tikrųjų būti. Čia ne tavo vieta šitie dalykai, papų rodymai, išsidirbinėjimai iš savęs, tos dabar naktim tiesioginės transliacijos ten su tais bernais, visokie šūdų darimai, ne tavo vieta, žinok, tikrai. Nuoširdžiai, čia kreipiuosi į tave asmeniškai. Ne tavo vieta ir ne ten tu turi būti. Tu gali būti tikrai daug geresnė vieta ir daug aukščiau nei tie visi žmonės, su kuriais tu esi. Tai va, tik tiek gal pasakysiu ir žiūrim toliau. Pabaiga turi ir šis realybės šou. 8 sielos nerimastingai laukia žiūrovų verdikto, kurie iš jų pateks į finalą. Dabar apie finalo taisyklės. Kaip viskas atrodys finale. Linksmesnė gaida, paklausom. GO3 žiūrovai balsuos už savo favoritą. Balsavimą stabdysime tiesioginio eterio metu po 19 valandos. Tuomet į projekto finalą nepatekę dalyviai taip pat balsuos, kuris vienas iš dalyvių vertas laimėjimą. Tuomet susumuosime žiūrovų ir dalyvių balsus ir tas, kuris gaus daugiausiai balų, bus skelbiamas projekto nugalėtoju. Jeigu nutiks lygiosios, bus žiūrima į žiūrovų balsus ir tas, kuris surinko daugiausiai žiūrovų balsų, bus skelbiamas nugalėtoju. Taigi, dabar paskelbsiu tvarką, kuri nėra eilės tvarka, nereiškia, kad pirmas paskelbtas daugiausiai surinko ar kiek besurinktų, tai tiesiog yra atsitiktinai 3 dalyviai, kurie pateko į finalą. GO3 žiūrovų sprendimą. Kaip jūs galvojate, kaip reikia? Tai į finalą... Aš pasakysiu greit, ką aš galvoju. Ivas, Robis ir Simona. Aš taip spėčiau. Ivas, Robis, Simona. Tenka... Ofelija ir Patricija. Blet! Iškart nahui nepataikė. Ne, aš galvoju, bet... Finalą. Ai, kurva. Yra... Ivas. Yes, kankieną pataikiau. Gerai, toliau ką turim? Turim dar. Palagaskiau, Robį ir Simona. Nu, kažkas turi būti iš jų. Ir turbūt Robis arba Simona. Robis arba Simona. Myslė, kas tai galėtų būti. Ir šis žmogus finale yra... Nu tai jau. Simona. Yes! Simona, Ivas ir tos. Va jums silpniausia. Ne, nu tai jos tai nelaimės. Tas laikas pasveikinti finalo dalyvius. Gerai, o dabar kreipiuosi į GO3 žiūrovus. Balsuokite už labiausiai mylimą projekto dalyvį, kuris jūsų nuomonė vertas nugalėtojų vardo. Tai čia kreipiasi kaip tiesioginės transliacijos buvo. Tiesioginės transliacijos metu. Ir kažkuris iš jūsų skris į New Yorką. Tai yra nuostabios žinios. Nice. Varžovų jau neliko per daugiausiai, tai šansai tikrai yra dideli kiekvienam iš jūsų. O taip, pagaliau išsiaiškinome 3 stipriausius projekto dalyvius. Tačiau nugalėtojas bus tik vienas. Tad prisiminkime kiekvieno iš jų nueitą kelią. Ai. Pačiom pirmom dienom gal buvo sunkiausia, nes tu labai kreipidėjai. Galvoju, gal ne čia tai reikėpo, bet čia matau, kadangi dar jos intervus kažkokius duoda. Nu tai pažiūrim. Kažkaip su tai žmonėm irgi gal sunku, nes nei tu jų pažinojai, nei ką ir toksai, žinai, tą spaudimą gauni iš žmonių. Okay. Tu neturi miegoti su niekuo. Ne, tai supranti, kad turėtų save. Žmonės galvoja taip, kaip tu save pateiki. Su kuo aš? Bet, palauk, žmonės galvoja taip, kaip tu save pateiki. Buvo tas iš karto nusistatymas žmonių, tų, kurie mūsų seka iš anksčiau, socialinių. Ir dabar tas kontrastas, pažiūrėkite į šitą vaizdą, dar dabar sugrįžti truputį ir prisiminkite tą vaizdą, kaip jinai sėdėjo su gražia suknele, dainavo, grojo gražiai pianinu. Čia taip puikiai viskas, tiek tą vaizdą galim prisiminti, tiek šitą dabar matyti. Medijai ir čia tikrai turbūt beveik kiekvienas jau žinojo iš anksčiau mūsų. Nusirėmė. Kažkas tas OnlyFans turi 3 metus ir dabar vien tik OnlyFans. Pirmas susirinkimas, kai buvo irgi ten, tai kas čia kris, tai Ofelija, žodžiu, čia Ofelija problema vos net. Jautėme spaudimą iš dalyvių pusės, kad krisime pirmas. Taigi, daugiausiai žiūrovų simpatijų šią savaitę gavo
Ofelija ir Patricija. Manau, čia ne tik mums buvo šokas, bet ir visiems dalyviam ir labai greitai apsikeitė jų bendravimas į mus ir pradėjo kažkaip visiškai kitaip reaguoti. Katinėlį, katinėlį, kokį įvykdą. Rabis pieštukas mailina. Ilgiau čia būnu, to labiau patinka. Jų gyvenimas tai toksai įdomus čianais, nes vieną dieną viskas vyksta gerai, kitą dieną vyksta viskas blogai. Aš išvažiuoju pas savo vaiką. Trečią dieną vėl ten sukasi malūnai ir kas ten pas jas galvoj vyksta. Taigi viskas tvarko, čia vienas čia nebandė kažkokio tai įžeist tavęs ar panašiai. Patricijos ir Ofelijos kelias tai tikrai buvo su labai dideliais kalneliais. Aš iš karto pastebėjau. Sužinojau, kad jūs numeris 1, jūs gauna 2 balus. Viktorija prie jūs. Labai stipriai pastebėjau. Su Viktorija pradžioj buvo kažkokia įtampa, nes aš galvojau, kad jai patinka Ivas. Bet vėliau mes su ją pasišnekėjom vėl su savo Ivu. Labiau bendrauti su ją. Man buvo netikėta, kad jinai tokia biški mergaitė, ne visai gera. Man patiko ir bučinys, ir šokiai, kuriam mes šokom. Tikrai man labai jinai pradėjo patikti, bet galų gale... Mane tik nervina, žinai. Aš noriu tada žiūrėti, aš tiesiog noriu, kad greičiau baigtus, kad šitas pokytis ir viskas. Man didžiausias... Eik, tada. Šito mes dar nebuvo matę kadrą. Geras šitas labai. Projektą dėl vaikino, kaip žiauru. Į tobulą mečą tikiuosi Patricija varys. Labai tikiuosi, kad varys į tobulą mečą. Dėl Ivo. Labai norėčiau pamatyti ją. Gali būt, kad tėvai per daug dėmesio parodžiu, bet mes su ją kiek kalbėjom, tai jai čia nėra skirtumo, jai jisai nepatinka ir panašiai, bet pasirodo, kad galbūt ir patinka. O Jėzus, blėt, šitie tai... Man tai buvo tas, kad netikėta turbūt ir ne tik žiūrovam, bet ir dalyviam, kad mes pradėjom bučiuoti su Vilium normaliai, kai visi žinojo, kokia Viliaus orientacija. Bet ką Viliukas mąsto? Mąsto. Perės prie mergų mąsto. Ir vais yra perės. Visi supranta, prasme, kad aš nepasikeisiu, nes tokio dalyko nepakeisi. Tai buvo vienas mano geriausių koncertų, kiek aš turėjus iš tikrųjų, nes mačiau iš visą ašaras dalyvių, kad ant kiek jautriai, kad ant kiek sujaudino tą muziką. Tai aš pati net nepatikėjau, kaip aš galėjau taip paimti ir laisvai pradėti improvizuoti, dainuoti. Aš kaip ir anksčiau sakiau, mano ID šitas projektas yra man kaip gyvenimo pažinimas ir toksai, kuris davė labai daug ir aš visai kitaip pradėsiu žiūrėti į žmonės, į kitus žmonės ir į save. Tai yra tiesiog nepakartojama patirtis. Aš žinau, kad taip nebus. Nenoriu nuvertinti, aišku, aš jos, bet žinau, kad taip nebus, bet norėčiau palinkėti, kad taip ir būtų, kad žiūrėtum, kaip reikia žiūrėti. Kaip, tipo, kažkokiais standartais biškai, kad žiūrėtum. Jo, linkiu labai šitą tikrai tą nuoširdžiai. Ir man padėjo tai suprasti save labiau. Ir aš manau, kad aš prieš projektą ir aš po projekto, tai bus šiek tiek skirtingi žmonės. Čia nieko nekomentuosiu. Pripažinkime, tiek, kiek spėjo projekte nuveikti Ofelija ir Patricija, sugebėtų ne kiekvienas. O kaip šias 2 savaitės gyveno mūsų stipruolis, finalininkas Ivas. Davai, ką Ivuzas gerą parodys. Labas, malonu, Ivas. Vytautas, labas. Ivas. Ivukas, ne? Ivukas, jo, galite, Ivukas. Wow, kurias damas gražios. Čia atvykdamas iš tikrųjų jaučiausi tikrai stiprus psichologiškai ir pasiruošęs. Buvau nusiteikęs viskam, prie kažkokių problemų, iššūkių, kad kažkas išgąsdinti nebuvo. Kad Ivas, kad jisai galimai gali būti
ta prasme, žaidėjas. Fake, jis yra fake. Tai tikiu. Taip. Ir aš tą pajaučiau nuo pirmos minutės. Žmogus, kuris nerodo emocijų ir nesupranti, ką jis galvoja. 6x5 Be šansų. 6x5? Labai lengva. 30. O, puiku. O 4x5? 20. O, bet kartais gerą pagalvot, ne? Pramaištit galvą. Visi laikė mane pasikėliusi dėl to, kad buvau šiek tiek išskirtinis. Direktorius. Ir tai šiek tiek pasportavau. Direktorius. Susilaikiau tam tikrose vietose. Aš tiesiog skleidžiau pasitikėjimo spindulius, jaučiau savo galią, jaučiau save. Jie manęs nepažino, nematė mano gerosios pusės, o tik tą piktą, tą blogąją. Okay. Personažas buvo. Aš tai manyčiau, kad jis irgi prisibijo mūsų brolijos. Aš irgi taip jaučiu. Mūsų brolijos. Reiškia, jisai nepasitikė, žinai. Bet vėlgi, mes jo, nes šiaip geriausia, atvirai pasakius, būtų sudinti Ivį. Ivas man toks pasirodė, kuris kažkur tai kažką viduje labai giliai galvoja ir jo apsikrovė žmogus yra. Ir tikrai jis čia neparodė savo tikrojo veidelio. Tai aš nuo pat pradžių taip galvojau ir iki dabar dar pasilieku tokią nuomonę. Žodžiu, Ivas nepatiko hebrai, manau, bendrai. Vaibas nekabo nuo jo taip. Nes tada išeitų kaip ir gyvenime, kad laimė apsimetėliai. Suprantat, kad mūsų durinina žmonės ir mes... Šakočių pilvą apsikrovo. Sėdi, kur tarpiniuota visą. Durnina ją, matai. Buvo žmonių, kurie netikėjo mano idėją, bet eigoje, aš manau, suprato. Buvo šiek tiek užduočių, gal šiek tiek daugiau papasakojau. O kurie žmonės netikėjo manim, tai aš stengiuosi to žmonės nekreipdėmesio, kadangi svarbiausia, aš žinau, kas aš esu ir man tai yra visiškai rama, to užtenka. O Jėzus, kas saugė? Viena iš tų merginų, kurie nerodai dėmesio. Reikalauja? Kaip grožaliukas, sakyčiau, savo pusės, bet iš charakterio. Blet, bet jau Justelė šiaip kurvo, ta visa kūno forma, viskas visa. Ta kepurė, kaip šiek padį, kur man galvos susidėjęs. Neveikia Justelė šiaip. Netinka tau žiauriai šitos kepurės, Justelė. Nesidėk iš visų tuo tinkliukiu tų kepurių. Niekada nebesidėk. Netinka tau tokia ta kepurė. Blogai labai viskas atrodo. Tikrai, nuoširdžiai sakau. Pusės jam buvo pradžiai labai sunku, nes nedėvėk tokių. Kėlusis yra žmogusis. Na, žodžiu, iš pradžių man nepatiko jisai ir aš su juo tiesiog kaip prikolo vaibas buvo. Taip. Prikolo? Taip pasakyti. Kur va, tai iš numirusi prisikėlė? Prikolinau su juo, na, žodžiu. Pradėjau pastebėti, kad gal kažkokia ugnelė tarp mūsų įvyko, bet... Gerai, prikolina. Manau, gal man pasirodė. Aš tai manau, kam nepatiktų Ivas. Čia jau daug kam. Kaip ir minėjau, šį projektą tikrai net važiavau nei merginas ieškoti, nei ką, ir tų merginų dėmesio nesureikšminau. Bet vis tiek aš vyras, priemu jas, malonus ir geras jausmas, kai ta mergina žiūri ir šypsosi nerealiai. Tas tikrai davė irgi tokią pasitikėjimą savim. Ir toks kaip ir ne vienas jaučiaus, būdamas čia. Gyvenimas turėtų tikrai, manau, pasikeisti. Nu, linkiu, kad pasikeistų irgi. Į gerą viskas tau, jeigu buvo blogai, arba... Tu teisus, Ivai, keisis iš ties viskas. O dabar atėjo laikas trečiai finalininkiai Simonai. Ir trumpam žvilgsniui į jos kelią šiame projekte. Atėjau ir žinojau, kad stengsiuosi kiek įmanoma būti nuoširdi. Kai sėdau pirmą kartą ant kėdės, tai supratau, kad va čia yra žaidimas. Buvo per mažai įrodymų, kad žmogus tuo užsiema ir gal mano atžvilgiu gal keletą pastebėjimų pamačiau, kad jie nebuvo profesionalūs. Tai sorry, bet Simona. Iš esmės šiek tiek yra skaudu, kai tu darai tai ir kažkam kyla abejonių dėl to ir galbūt tai yra net nepagrįsta, o tai yra dėl žaidimo. Arba tai darai ant tiek hujovai,
ant tiek hujovai tai darai, kad visiems atrodo, jog tu meluoji. Šiaip, irgi, realu. Visiškai melagė. Aš sakiau, ir ne taip gerai žaidžia. Eik tam. Čia pradžiai gal ir buvo tas dviejonės, sakyčiau, gal čia buvo, žinai, kaip sakoma, brolyjos įtaka, kad Robis nepatikėjo jos idėjai. Brolyjos, Justelis taip. Bet jūs Chebra esat pastebėję, kad kaip politikas šiaip žino, aišku, jis politikas, bet taip jie bando įsteigti kažką. Pažiūrėkit, tobulą mečia buvo, kur steigė koaliciją irgi kažkokią, plėtų miršų, Gerardas va. Čia jau Justelis brolyje kažkokią įsteigęs, kur va. Plėt, jiem kažkas yra su tai steigimais. Labiau ta strateginis žaidimas, bet realiai sakyčiau, kad Simona gal ir įrodė savo įdikas ir jinai yra tokia. Ta Simona iš viską reikšdavo skanarus, nes šiaip tai labai nuobodžiai atrodo. Dar daugiau grosiu, galėsiu dar daugiau iš šitą savo veiklą pasinerti. Taip, reikia dar praktikos, reikia kitų dalykų, bet tai tiesiog tai yra užburtas dalykas, kur nuolatos reikia tobulėti. Tai manau, kad šita veikla labai norėčiau, kad tai kažkada tapti mano pagrindinė. Faina, miela, maloni, man patinka jos šypsena, man patinka jos nuotikos, man patinka, kad jinai palaiko visą laiką mus visose judesiuose. Aš manau, galbūt tiesiog nesąžininga, jeigu šį projektą laimėtų Patricija, Ofelija arba Ivas. Jos nelaimėjęs, Patras Ofelija tikrai nelaimės, čia būtų nesąmonė. Labai nesąmonė būtų. Gyvenime yra daug melo, bet iš tikrųjų vis tiek laimi tiesa, laimi tikri žmonės ir manau, kad šitą projektą turėtų laimėti žmonės, kurie yra tikrai tikri, nes manau, kad jie yra verti to ir jie tikrai į šitą žaidimą įnešė labai daug didelį indėlį. Ofelija ir Patricija, Ivas, Simona. Žavūs, seksualūs, emocionalūs ir be galo skirtingi. Visi jie verti finalininko vardo, tačiau nugalėtojas bus tik vienas. Sveiki atvykę čia, mano ID finalas ir pirmiausia noriu pasisveikinti su mano ID finalininkais ir visais dalyviais. Sveiki. Sveiki. Wow. Taip pat sveikinuosi ir su GO3 žiūrovais, kurie visas 2 savaitės gyveno kartu, tiesą sakant, su jumis, stebėjo jūsų gyvenimą ir panašu, kad... Jeigu kam nugalėtojo, nerinkit jau. Nesat turbūt tokie idiotai. bet pasakau, kad neikit į šitas nuorodą, nes jau išrinkti nugalėtojai. Čia netiesiogiai ką sveikinas. Pasakau, šiaip nežinau, kad gali būti tikrai žmonių, kurie sugalvos dar rinkti nugalėtojų. Pagal tai, kaip viskas vyksta, labai žiūrėjau ir jūs labai palaikė. Tai sveikinu dar kartelį, kad jūs esate čia. Va, jo, gerai, o ką, o dabar iš karto keliaujame pasižiūrėti, kasgi čia finale. Kokią čia kalbą galėtume dar pasakyti prieš tą jau pačią pabaigą. Tai dabar galite sakyti jau bet ką kalbėti. Tai pirmiausia, tada pradėkim nuo Simonos. Tai iš tiesų šitam projekte vienintelė turbūt, kurį išbandžiau tiek daug skirtingų kėdžių, nuo dalyvio iki juodosios kėdės, kuomet 2 kartus buvau prie iškritimo ribos ir dabar sėdžiu čia finaliniai kėdėjai. Tai, manau, parodo labai didelį mano šitame projekte kelionę ir augimą, kad sugebėjau iš tiesų nuo iškritimo ribos atsisėsti čia ir būti finaliniai. Nu koks čia augimas įmūtino? Tiesiog. Pasisekė, neiškirtai. Kėdė, tai iš tikrųjų labai ačiū žiūrovam, kurių labai džiaugiuosi, kad jiem įrodžiau, jie turbūt pamatė, kokia aš esu ir kad jie mane palaiko ir žinoma dalyviams, kurie irgi man padėjo šitam projekte augti ir tikrai šito projekto išeisiu daug stipresnė ir ačiū visiems iš tikrųjų už palaikymą. Jeigu taip jautiesi, labai fain, šaunuolė. Gerai, ačiū. Ivai, ką tu galėtum pasakyti? Na tai gerą dieną, mėly GO3 žiūrovai. Labas mama, labas tėti, nežinau, kas dar žiūrit. Ką aš norėčiau pasakyti, kalbos nesirašiau. Manau, tiesiog noriu visiems padėkoti. Noriu padėkoti visiems dalyviam, kad padėjo man atsiskleisti, padėjo parodyti tikrai save. Tiek palaikymą gavau, tiek iš brolyjos komandos, tiek iš merginų. Brolyje! Buvo gera, tiesiog buvo nerealus laikas čia kartu. Žinoma, ačiū visiems žiūrovam, kad mane čia pasodinat ir sėdžiu tik jūsų dėka ir tikrai visi nustebinot mane. Kad nežinau, ką daugiau pasakyti.
Tiesiog ačiū. Aš jau laimėjau iš tikrųjų. Maladės. O jau kas keliaus į tą New Yorką, tebūnie jau atiduos ir merginam. Tiesiog ačiū. Ai, tipai. Dėdvyris, Gražiai, padėkos artimiausiam žmonėm, labai fainai. Gerai, merginos. O jūs ką? Aš tai norėčiau labai padėkoti už patirtį, apskritai už patirtį viso šito šou, nes tai aš galėjau pažinti save dėka kitų dalyvių, dėka suprasti savo klaidas ir iš jų mokytis. Ir tikrai tokį palaikymą gauti žiūrovų tikrai nebuvo. Man tai buvo... Matėt, blėt. Pažiūrėkit į avatarą, suprasti savo klaidas ir iš jų mokytis. Ir tikrai tokį palaikymą gauti žiūrovų tikrai nebuvo. Man tai buvo tikrai netikėta ir man tai jau yra didžiausias pripažinimas, nes tai reiškia, ką aš darau su socialinė medija, tai yra stebima ir įvertinta. Tai dėl to aš labai džiaugiuosi ir labai noriu padėkoti. Ypatingai žiūrovams ir dalyviams už savo pažinimo savęs. Tai Patricija, tavo žodis? Taip, noriu visų pirma pasakyti, kad aš labai jaudinuos, bet aš esu labai laiminga, kad mūsų finalas atrodo būtent taip, nes čia tie žmonės, su kuriais aš labiausiai suvaibinau ir man asmeniškai nesvarbu. Tai nebuvo, kad verkė, nes Ivo nupiso Viktoriją. Kas iš mūsų laimės, aš už kiekvieną pasidžiaugsiu ir taip pat noriu pasakyti, jeigu taip išeis, kad mes su Ofelija laimėsim, dėl to, kad aš jau gyvenau New York'e ir, tiesiog aš savo prizą galėčiau atiduoti arba Ivo, arba Simonai. Aš nevažiuosiu į New York'ą bet kokiu atveju. Tai va. Gražu. Matai, kaip jinai čia. Vau. Nieko prieš, nepakeliaus. Gerai, tai ką, ačiū, kalbos jūsų išgirstos ir aš manau, kad GO3 žiūrovai tikrai įvertins jūsų, ką jūs kalbat, ką darėte ir akivaizdu, kad jau įvertino, nes jūs esat finale, tai dar kartelį labai džiaugiuosi. O dabar jau atėjo laikas ir stabdyti balsavimą. Čia taip greit, viskas pys. Kokiegi skaičiai, kiek žmonių balsavo už jūs? 2, 1. Sakau, gal ką ten justelį su pirštais skaičiavo, pažiūrėkite į justelį pirštus. 3, 2, 1. Karo. 3, 2, 1. Stabdom. Epochai, važiuoja. Ble, justelį. Ką, GO3 žiūrovam jau nebereikės spaudinėti mygtukų, nebereikės balsuoti, viskas padaryta, ką jau galima buvo padaryti per visas šitas 2 savaitės. Ir dabar reikės kreiptis į centriuką. Kokiegi skaičiai, iš tikrųjų būtų labai labai įdomu sužinoti, kaip per šitą laiką trumpą, kokiegi skaičiai yra. Kad už finalininkų sulaukėme 144 tūkstančių. Net galo negirdi 905 balsų. Wow. 4 kas čia Klaipėda, ne? Mes 144 900. Wow, čia tai tiek žmonių žiūrėjo balsų. Įtraukėt ir nepaleidot, aš galiu taip pasakyti, nes... Kažką turit, tai nebūtų, kaip čia pasakyti, mano ID, tai ir parodo savo ID, kokie jūs esate ir kad jūsų ID tikrai domina žiūrovus. Šaunuoliai. Įspūdinga. Tradiciškai mes pasižiūrėsime į ekraną ir ekrane pasižiūrėsim, ar tas žmogus buvo, ko jisai sakė, esas. Visi tikrai fake, garantuoju. Apsimetelis. Garantuoju. Gerai. Tiesos akimirka, ne? Važiuojam. Tai dabar žiūrim į ekranus, ar Agnius iš tiesų yra pilotas. Be šansų. Ladies and gentlemen. Pasižiūrim. Sakiau. Aš esu Agnius ir tikrai nesu lėktuvų pilotas, su lėktuvais nieko bendro neturiu. Aš turiu automobilių įmonę, verčiuosi automobiliais, prekiauju jais, taip pat ir nuomoju jais. Daugiausia laiko praleidžiu automobilyje, bet tikrai ne lėktuve. Sakiau? Turiu labai daug laisvo laiko, kaip bandžiau įrodyti kitiem ir įrodžiau, kad nelabai turiu, nes dirbu be išeiginių beveik ir pilotuoju lėktuvus ir skridau į visokias šalis, nors tai iš tiesų nėra, tai
Tiesiog yra biški, turiu daugiau laisvesnio laiko, negu tai rodžiau projekte ir tiek. Gerai, pataikiau aš, maladėts, 1-0 mano naudai. Jo, sunku buvo tikrai čia visko iškęsti ir labai daug visko. Aišku, man didžiausią įtampą darė Justas, kuris klausimų turėjo milijoną, bet kažkaip atlaikiau ir Justai tikėjai manim, kad aš tikrai esu paskutinės minutės tikėjau. Tikėjau ir jo, dar noriu žiūrovam pridurti tą, kad aš čia nepaminėjau, tai man tikrai nėra 25 metai, man yra tik 20 dar vis vienas metas. Tai. Blet, šito geriau galėjai nesakyti, žinau. Tau 2-1, seni. Gerai, tęsim toliau. Ne tik dėl piloto, bet ir dėl amžiaus aš melavau, todėl atsiprašau jūsų. Nu gerai, aš tikriausiai patikėjau, ypatingai kai buvo žaidimas tas taip ir ne. Žiūriu, wow. Pasiruošęs. Tikrai prieš šį projektą tikrai daug ruošiausi, daug visko skaičiau, daug žiūrėjau, visokių filmų, visko, video, kaip ten viskas. Teko net ir pirmą kartą atsisėsti į piloto kabiną ir kilti į orą, tai buvo įspūdžių. Nu, maladėt, šiaip, kad ruošiasi, tai tikrai šaunuolis. Dėl viso šito projekto ir būčiau tai padaręs, norėjau eiti, kaip sakant, maksimaliai. Todėl teko ir prieš projektą labai daug įspūdžių patirti. Kas tikėjot, kad jis yra pilotas? Aš Su daugiausiai klausimų. Aha, ką Simona? Ne, aš susigailiu. Patikėjai Justelį? Taip, nes klausimai buvo tokie mano, kaip sakoma, įdomus ir atsakymai buvo tokie rimti ir užtikrinti, tai patikėjau realiai. Aha, o kitų netikėjau. Aš užduotį susimaišiau, nes aš netikėjau, vėliau po užduotės patikėjau. Nes labai įtikinamai jisai ten atsakinėjo, tai galvoju, negali taip žmogus meluoti. Bet vargai, ne? Buvo vargai. Tikrai vargai. Eina savo. Gerai, bet šiaip kaip jiems sekėsi apsimetinėti? Labai puikiai. Gerai, neblogai. Neblogai, bet blogai. Nors jo, šiaip daug klaidų padarė. Kur? Ne. Kad subarzda atėjau pirmą klaidą. Aš tik dėl išvaizdo, aš tik daugiau kitų neturiu, bet išvaizda, taip, pilotas. Nu jo, biški. Pilotai turi savo išvaizdą, aš taip supratau, ar ne? Turi. Turi. Yra bebar. Sužinau. Sakiau. Nu, Justelis dabar. Kaip ir sakiau. Justelis ir yra Justelis. Tu kaip taip politikai tokie tai Lietuvoje auga. Nu, antras projektas. Antras politikas, toks pats, ble. Eina, Politikas Justelis, kaip ir sakė. Taip išeina. Taip, viskas yra teisybė. Politikas su iškritusiais kiaušais ir skiauteriu, aš pasižymėjau, kad Justelis pirmasis politikas pasaulyje su... Aš nežinau. Sustrėlę galvoja. Aš tik kažkaip čia mačiau, kad čia falas, ne falas. Strėlėsis. Kryptingai. Aš kryptingai. Kryptingai. Su tikslu, ne visą kitą. Tai ką, koks yra Viktorijos ID? Viktorija tikrai meluoja, bet mes jau žinom, kad meluoja iš tavo aišku. Mano vardas Viktorija, gyvenu Kaune, darau tatuiruotės jau 1 metus, labai dievinu savo darbą, labai patinka man darbas kaip hobis, tai laisvą laiką labai turiu mažai, nes vadinu save darboholikė. Laisvalaikį leidžiu. Nu, esu matęs, kaip skrolinu TikToką, taip tave meta vis TikTok'e, kad tu laivus darai, sėdėdama ant sofos. Tai dėl to laisvo laiko bijai žino. Nemanau, kad jo mažai. Su draugais varom prie vandens, pasiplaukėti, taip pat varom kažkur taip patūsinti, kokį barelį ar dar kažkur smagiai praleisti laiką. Nu jasna, viskas. Mes kartu gyvename netoli Vilkaviškio, kiekvieną dieną važinėjom kartu į Kauną, dirbam tenais, ateityje tikrai tikiuosi persikelsim tenais gyventi, esam kartu jau 4 metus. Va čia įdomesnis. Čia ką ir sakiau aš jums, Hebra, apie tą sužadėtinį ir... Ai. Spėju, nebeturėjau draugo, kai šitas... kai rodė tą reportažą. Dar kai rašinėjo pradžiai prieš 2 savaitės turėjo. Niekada nesu buvus Tindery.
Ai. Tiesiai po širdis. Čia tai be. Aš gal tu veši dar? Be komentarų. Namo veši dar? Be komentarų. Čia yra kažkas. Vienas važiuoju. Tai varom į Vilnių. Kokie komentarai, vyrai, ką jūs čia šnekat, apie ką jūs kalba dabar? Kas, papasakokit. Čia didžiausias, kaip sakant, įspūdis dabar buvo paliktas ten žiūrint, kad vaikiną turi. Kur man neteko ant kelio priklauptai dėl to. Vau, šokiruotė, ne? Vaikinas drąsus išleis damą. Jo. Tai kelionė. Dar vaikinas ar ne, kaip galvojat? Va čia taip mes. Va čia gali būti. Kur tas, šiaip kaip čia cringe yra. Ir jie tokie tylai sėdi irgi galvoja, kaip čia, kaip čia yra cringe. Kur visi lovai kartu vartais galėjo, miegojo, ten krabinėjo, su Robiu gynai, ten, blėt, kutenas apsikabė. Ai. Čia tai bent, ne? Ai. Nu tai ką, visą tai buvo tik žaidimas. Nu, aš jau Jau supratot, ne? skaudina man ir tas žaidimas, bet nieko to. Va, tai žaidimas, mesgi žaidime Įvasgi dažniausiai ir akcentuodavo, čiagi mes žaidžiam, ne? Mes atvykom į žaidimą. Nusiraminkim, ne? Viktorija, sunku buvo apsmetinėti. O taip, labai, ypač kai pradėjo mane su klausimais terrorizuoti. Buvo labai sunku, nes nesitikėjom tokių klausimų, kurie buvo užduoti. Tikėjomės truputį šiek tiek kitokių klausimų su tom žmogum, su kuriuo ruošiamės. Tai buvo labai sunku. Žiauriai sunku. Bet aš esu čia. Jo, gerai, sveikim. Nu, Robis. Ir pasižiūrim, ar girdėsim garsą, ar visgi pamatysim siužetą. Garsas. Garsas. Esu Robis Džo, iš tiesų taip esu dirbęs statybose, bet labiausiai dirbu telemarketingo srity, tai yra pardavimo sritis, pardavimų telefonų vadybininkas. Daugumą metų esu to ir pradirbęs, tai yra šalti skambučiai, bendravimas su klientais, klientų aptarnavimas, taip pat esu ir viešbutį dirbęs. Ir šiuo metu taip pat dirbu pardavimų telefonų vadybininku, tai su kriptovaliutomis neturiu nieko bendro. Told ya! Dar taip nervais. Eva broliukas. Robi, kaip tau sekėsi, kaip galvoji? Sukiausia pelė. Neįsivaizduoju iš tiesų, kaip atrodžiau prieš žiūrovus GO3. Aišku, visiems buvo smagu, kad buvau patekęs į tą top 3, tai labai nudžiugino ir tada gal netgi pasirodė tai, kad aš neblogai žaidžiu tą žaidimą. Ir jo, buvo ganėtinai sunki tema, kad taip pat kitus dalyvius reikia įtikinti, kad aš kažką vykdau su kripto ir neišsiduoti tom, koks aš esu iš tiesų. Bet manau, mano kalbos dovana sužaidė ir daug padėjo man šitam žaidime. Bet visiems noriu padėkoti visiems, kad mes bendravom, džiaugiamės, verkiam, juokiamės. Nu nežinau, aš tai iš pradžių netikėjau iš karto, kad jisai gimsta. Netikėjau nuo pradžių. Stelį, matau, žvilgsnis kažkur ėjo, čia per grindis, per žemę, nežinau. Per posterius, nebežinau, ką jau galvoju. Šokiruotas tu, gal ir Robin šventai tikėjai? Ne, aš ir Robin labai tikėjau, abejonių, bet aš su kripto nieko neturėjau jokio, nežinau, kas tas dalykas yra, tai man buvo sunku patikėti, kai jis aiškina, aš kaip kosmose sėdėjau, niekada nesupratau, kai jis man aiškindavo, tai toks yra abejongumas. Aš tai žinojau, nes aš su kripto užsiemu ir mačiau, kad... Nu, blėt, Ofelė, nu normaliai, lyg viskas buvo. Tylėjai, ramiai sėdėjai, kripto verslininkė dabar. Bet Plaukia. Bet šiaip, aš manau, buvo labai nes Ofelija 2 vakarus aš tiesiog sėdėjau tarp jų ir klausiausi ir mėtė strėlės ir Robis tada kirsti turėjo savo nuomonę. Tai tikrai, manau, Robi visai sunku turėjo būti. Jo, man buvo sunku, bet šiaip aš, ta prasme, aš turėjau praeities su kripto, jeigu taip atvirai kalbant, ir aš žinau labai daug apie kripto ir netgi dabar kartais užsiemu, bet aš nesu kripto magnatas. Tai aš todėl manau, kad mano visi atsakymai visi Ofelijos pusė buvo labai tikslingi ir tikslus. Ir tai atrodė puikiai. Taip. Patylė. Nu, nebuvo. Koplojam sunku kelią, ne? Ekspertė kripto, blėt, nebuvo blogai. Nu ką, dabar apie finalistus. Simona yra didžėja. Klausom. Aš tai manau, kad taip. Arba pažiūrim. Aš sakau taip. 100% taip. Taip, jeigu rodo jas. Jo. Didžėja.
Bloga be didžėja. Ir kaip Opelės, kaip sakiau, ne? Opelė viską sakė. Taip, Simona iš tiesų yra didžėja ir su renginiais dirba ir taip toliau. Taip, tai aš susidūriau su kitom problemom šitam žaidime. Man nereikėjo įrodyti, kas aš esu, bet aš gavau kitokią spaudimą, kuris irgi buvo sunku ir tikrai labai buvo sunku vienai viską iškentėti ir išbūti. Tai. Įvuks? Gerai, žiūrim. Ką įvukas? Tai irgi tipo real? Prašau, renginių organizatorius. Tai gerai, sorry. Atsiprašo, kad suabejojo. Kad suabejojo jo idėją, o Imas iš tikrųjų buvo. Imas ir tai, ką sakė, viskas buvo tiesa. Gerai. Nu ir merginos. Gal jūs kažką? Nu tai tos viskas aišku, aš prasukės, nes čia su jom tai viskas aišku, ką jūs daro. Be abejo, aišku, noriu visiems padėkoti. Ai, linksma čia dabar bus. Nu, net nepakartojamas, net neįmanoma įvardinti šitas 2 savaites. Už ką balsuoju? Labai jums kiekvienam ačiū, kad ir šiltai priėmėt, kad ir pajuokavom, kad ir geros ir linksmos naktis, ir tai buvo. Ir dėl šypsenėlės, tai noriu pasakyti vienam žmogui, kad jisai iškentėjo tikrai daugiausiai šiame projekte, kaip ir minėjo, sėdėjo daugiausiai ant įvairiausių kėdžių. Atsiprašau, jeigu kažkaip įžeidęs gal buvau ar dar kažką padariau, bet šiuo dalyku noriu atsiprašyti tavęs ir mano šypsenėlė eina Simonai. Gražu. Pilnai atsiverė šitam projektą, parodė savo jautrumą, savo nuoširdumą. Ir buvo šio projekto jos amerikietiški kalneliai. Tiek sėdė karštoje kėdėje, tiek sėdė ir čia, dabar tiek sėdė tik finale. Tai norėčiau dėti šį linksmą veidelį Simonai. Wow. Tai čia, tipo, Simona, link pergalės taip eina ramiai. Kaip jaučiatės? Aš tai džiaugiuosi už šį. Viskas gerai, ar ne? Ir tebe ne ketą įsiduoda, tikrai nusipelnė. Gerai, bet dar turim dalyvius, tai... Šitą šypsniuką norėčiau duoti žmogui, kuris, manau, labiausiai nuo manęs kentėjo, labiausiai aš jam ašarų daugiausiai sutikiu, ar kažkokio tai nepasitikėjimo ir panašiai. Patricija. Labiausiai gavo smūgių į paširdžius, tai Simona, šitas veidelis keliauja tau. Tai esi šaunuolė. Tai realiai Sima laimės viskas, iš esmės. Žiūrovai bus balsavę, manau, už ją. Su didelė pagarba ir su dideliu noru, kad tu laimėtum, dedu Simoną tau. Valio. 4 balsai už Simoną. Projektą paliko 3 dalyviai, kaip pamenat. Bet jie vis tiek turi teisę balsuoti. Čia dar toksai tvistas. Taigi, jūsų dabar Vitukas žvilgsnis į ekraną. Balsus jų jaučiu. Karina. Alio, čia dar. Ryšys, būdingi vylą. Čia kaip mes su broliu pradžioje epizodą. Čia su Karinačka. Alio, Karina. Labas vakaras, gausi žiūrovai, sveiki visi dalyviai, atskirai sveikinuosi su finalistais. Nu, dabar, kiekvienas pasirinkome, kokiu norime būti šiame realybės šou. Kiekvienas parodėme savo stiprybės ir silpnybės. Bet šiandien turime rinktis iš 3 finalistų. Taigi, mano balsas atitenka žmogui, kuris viso projekto metu nepasikeitė, kurį bandė stabdyti, buvo sudarytas įvairiausios koalicijos, bet žmogus išliko toks ir yra greičiausiai realiame gyvenime. Taigi, mano balsas keliauja tau, Simutė. Sėkmės, aš sakiau, kad viskas bus gerai. Simona, 5 balsas, okei. Šį vakar savo balsą norėčiau skirti žmogui, kuris viso projekto metu man parodė tikriausias ir išlaikė savo pažangą projekto galą. Nepaisant visko, kas tą klausimą. Kurgi to eini, blėt, garsiau kalbėk. Savo balsą šį vakar noriu duoti tau, Simona. Simona. Aš savo balsą skiriu tau, Simona. Simonė! Sėkmės, Opa! Tu laimėsi ir... Wow! Tai laimės Simona, 100%, hebra.
Vilius. Vieni vartai. Simona. Vieni vartai čia, ta prasme, pasižiūrėk. Ir kai prisiminam, tie patys, Balsavo, ne? tie patys, kurie čia tave sodino, dabar jie tau šypsenas deda. Bet taigi, garbinga trečią vietą. Patricija užima su Ofelija. Užima. Patriofė. Patrofė. Ofelija ir Patricija. Yes, sakiau. Viskas. Laisvos merginos, laisvos. Nelaimingos kokios. Ofelija nebuvo labai linksma, matau. Nepatenkino. O nebuvo, kad sakė, kad linkiu, jog laimėtų kitiem, kad tik tai Simona laimėtų, kad Ivas laimėtų, už visus džiaugsis. Sėdi taip. Tai kur šitą laimę? Ką padarys? Eik tu na. Įdomiai. Bet mes keliaujam toliau. What the fuck čia buvo? Nieko nepasakė, nieko. Tokia įdomiai. Mes turime du žmonės, kurie finalininkai kova dėl pirmos ir antrosios vietos. Ir kaip jūs galvojat, kas čia nutiks dabar? Tai Simona, imčiau. Turim Simoną ir turim Ivą. Prašau, netyčia paspaudžiu pauzę. Merginos trečioje vieta. Ir tai Sima, nu tai čia kas čia per klausimai? Kas čia per klausimai? Kaip galvojat, kas laimės? Sima. Aš manau, Bilentai. Žiūrovai galvoja lygiai taip pat. Jo, yra tikrai daug. Gerai, pasižiūrim. Taigi, pasižiūrime, kasgi susumavus žiūrovų ir jūsų balsus. Sima. Palaikom Sima. Realybės šou Mano ID nugalėtoja ar nugalėtojų tampa Simona. Sakiau. Nolis mano Simona. Viskas gerai. Paplojam dar kartelį Simonai. Gerai, nice, gražu. Ir iš tiesų, aš noriu įteikti šitą čekį. Kelionė į New Yorką. Prizą. Simona, nežinau, ar esi buvus Amerikoje, bet tavo laimėjimas šitas reiškia, kad keliauji į New Yorką, gyvensi Manhattan'e, iš tikrųjų. Nice. Manau, kad tai yra tiesiog fantastika ir... Manau, kad šaunuolė Simona, ties čia spaudžiu pauzę, ten iki galo mums tikrai nėra jau aktualu žiūrėti. Mes žinom, kas tapo Mano ID čempionė, tai sveikinimai didžiausi Simonai. Jeigu tu žiūri, šaunuolė, sveikinu, kad išlikai tokia, kokia buvai ir kad su savo tikrumu nugalėjai. Aišku, ir visus dalyvius, nes manau, didžioji dalis vis tiek dalyvių žiūri, man ir žinutės parašo būna ir taip toliau. Irgi šaunuoliai, faina, kad dalyvavot, faina, kad nuslėpėt savo ID, kad apgavot vienas kitą, kad taip sužaidėt, kad, žodžiu, darė dalykus, šaunuoliai. Smagu, kad dalyvavot šitam projekte, tikrai cool. Tikiuosi šiaip, kad ir jums buvo faina patirtis. Mes hebrytę taip ir užbaigėme. Aišku, dabar aš pasakysiu dar savo nuomonę, ką galvoju apie patį projektą. Dabar. Tai jau esu rašęs komentaruose pas save YouTube irgi ir esu sakęs, kad šitas projektas nebuvo skirtas epizodams. Tarkim, lyginant su Tobulu Match, ar ne? Tobulas Matchas jisai buvo išdirbtas projektas būtent epizodams, kuriuos įkeldavo į GO3, jisai buvo daromas tvarkingai, tarpme buvo daroma šiek tiek kitaip. Šitas projektas buvo skirtas stebėti tiesioginiu eteriu viską, žiūrėti gyvai jos 24/7. Užduočių, kodėl nebuvo čia įdėtų, aš nežinau, nes aš nežiūrėjau tiesiogiai. Per tiesioginį eterį sakė, būdavo tos užduotys, aš nežinau, todėl nieko negaliu pasakyti apie tai, ar jos buvo netikslios, ar jos tiesiog neįdomios buvo, ar kaip buvo, aš neįsivaizduoju. Jūs, kas matėte tiesioginį eterį, jau žino, todėl aš nenoriu kažko čia kalbėti ir pasakyti. Vieno žmogaus žodžius, kur man pasakė, sako, užduotys buvo lievos labai, todėl jų nieks nedėjo į epizodus. Aš nežinau, čia to žmogaus žodžiai, aš to pats nemačiau, nes nežinau, bet gali būti, kad taip ir buvo, aš neįsivaizduoju. Man tik tai,
Ko man trūko šitame šou, bet vėlgi, aišku, tada toksai nublemba. Aš gal čia pakomentuosiu tą savo nuomonę apie epizodinius reikalus. Gal tiesiogiai žiūrėti, jeigu 100,000 ten tų balsų, tai reiškia beveik kiek žmonių žiūrėtų. Aš čia yra kosmosas visiškai. Ko man trūko tikrai tų normalių visokių žaidimų, kad ir to paprasto ten taip, ne, kad kiekvienas dalyvis, tarkim, atsisėdęs galėtų užduoti po vieną klausimą būtent apie tą dalyką, konkrečiai profesiją ar kažką. Kažkokių interakcijų, kur dviese juos kažkur išsiųstų, jie ten kažką dviese turėtų veikti, kad būtent per tai eitų. Žodžiu, kad eitų išsiaiškinti ne tik, kad tipo tūsinant ir geriant, bet kad būtų kažkokie tokie normalius užduotys, būtent, kad įrodytų tas žmogus, kad, tarkim, kaip Vilius buvo jisai masažistas ir yra kitas masažistas. Ateitų profesionalus masažistas, padarytų masažą vienam dalyviui, tada ateitų Vilius, padarytų masažą irgi tam pačiam dalyviui ir tik vienas dalyvis jisai savo mintyse pasiliktų ir galvotų, ar Vilius melagis, ar nemelagis, nes jisai žinotų, kaip Vilius darė masažą ir kaip darė pro masažuotas masažą ir jisai tik išsineštų tą informaciją ir tada jau jisai bandytų palenkti į kažkurią pusę. Tokių, galėjo būti žaidiminių labiau tokių intrigų, man šito žiauriai trūko. Kitas dalykas, galėjo kažkaip tiesiog daugiau žmonių išmest, man šitas irgi trūko, galėjo tiesiog dažniau išmetinėti ir daugiau ir kad finale liktų maks ten kokie, nežinau, 4 žmonės, 3 praeitų finalą, bet liktų 4 ir tipo iš tų 4 ten išrinktų žiūrovai ir paskui vėl visi dalyviai sugrįžtų ir visi dalyviai tada galėtų subalsuoti normaliai sėdę iš vis. Tokių tiesiog žiūrint realybė šou, vadinkim, tokių fiškinių, profesionalių dalykų, ir dar daug šiaip, aišku, ten visokių niuansų yra, bet žodžiu, jau gal per daug nesigilinsim, bet šitas šou šiaip, idėja yra huiena, labai geras šou, čia galėjo būti labai įdomus projektas. Ir manau, kad jeigu bus antra dalis, tai būtų nice, kad padarytų kokybiškai. Galit mane pasikviesti, aš tikrai daug idėjų turiu, galėčiau padėti šitą klausimą, kad padaryt kokybišką šou. Nes šį dabar biškį turėjom tokį tobulą mečą, kažkokį miksą su tipo kažkokiu šou, tai aš manau, kad buvo... Aišku, žiūrimumo prasme tiesiogiai faktas, kad žiūrėjo daugiau tokias visokias nesąmonės, negu kad tiesiog kokybišką projektą sudėliota, kur grinai žmonės bandytų išsiaiškinti, kas meluoja, kas ne, tokį detektyvinį rimtą reikalą, mažiau žiūrėtų greičiausiai, bet tai čia vėlgi Čia tik tai mano nuomonė, čia mano pastebėjimai, mano nuomonė. Man šį projektas patiko, jis mane įtraukė, sakau, trūko man kokybiškų tokių keletos vietų, kad grinai būtų mano idėjas kartais pasimesdavau, kur ką aš čia žiūriu. Tai ačiū Gautrim, aišku, ačiū visiems tiem žmonėm, kas dirbo ten už kamerų ir sugalvojo šitą projektą ir davė mums galimybę prisiliesti prie jo, pakomentuoti, jį pažiūrėti, praleisti daugiau nei pusę vasaros kartu su šito projektu, o aš Chebrytė, viskas. Nepamirškit paspausti subscribe, nepamirškit paspausti laiko. Sakau, kad einu atostogų, žinokit. Einu atostogų. Blet. Yes! Zaibys, viskas. Ačiū, kad buvot, ačiū, kad žiūrėjot. Ačiū už nuostabų pirmąjį sezoną apžvalgų su manimi. Buvo nerealus laikas. Turėjom pykčių, ašarų, juoko, konfliktų ir visokių kitokių dalykų. Naują sezoną pradėsim rudenį ir tikėkime, kad kitas sezonas dar atneš daugiau smagių dalykėlių. Atneš man tą 100,000 subscriberių, kurių aš taip laukiu. Gausim sidabrinį mygtukėlį iš YouTube, galėsim čia pasipuikuoti prieš visus. Ir bus smagus kiti metai. Viskas. Pasimatysim po gero mėnesiko Chebrytė. Direktorius out. Ble, dabar tai jau cancel.